Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Keliamės į BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Mes šiandien matysime Uteną. Čia iš paukščio skrydžio Utenos daugiafunkcis sporto centras. Skaitimus nusiima kamuolį Astonas. Greitas išpuolis Hamiltonas. Žaidimas iki galo ir taškai krepšyje. Rauskas žaidžia nugarą prieš Hamiltoną. Perdavimas į kampą. Rupštavičius iš toli ir pataiko tritaškį. Montas Rupštavičius čia Paliukėnui, juda kamuolys neblogai, atrandamas laisvas komandos draugas, bet Evansui pataikyti nepavyko. Dar viena galimybė Uniclub Casino Juventus ir Martynas Gecevičius tikslus. Hamiltonas. Ir yra laisvas čia ir patrūkiminta gynyba, išmuštas kamuolys ir Lipkevičius meta iš toli, jo tritaškis pasiekia tikslą. Tikslas, Golomanas žaidžia penktoje, Maldūnas, Lipkevičius, nemažai erdvės turi, dar vieną tritaškį pataiko, Vytenis Lipkevičius gynyboje iš krapšto kamuolį jis, Golomaja iki galo, atrodo kėsinuose atlikti perdėmo rūdą, komandos ataka, Evansas, perima kamuolį Maldūnas, neblogai gynyboje dirbantis žaidėjas, o čia dėjimas iš viršaus pūkštis, prieš Evansą gali žaisti nugarą. Ir gali, žinoma, sužaisti pick and pop. Golomanas gali pataikyti iš toli, tai ir daro vengras. Čia perdavimas, Martynas Gecevičius, metimas iš toli. Pataikyti 26 rungtynės permainingos. Matėme, turėjo ir viena, ir kita komanda pranašumo. O čia dėjimas iš viršaus. Golomanas ir vėl Martynui Gecevičiui. Gecevičius pritraukė du varžovus. Maldūnas padėjo komandos. Veržiasi, bando aplikti perdavimą, greita tokia ir greitas išpuolis baigėsi iš klaidos. Vidziūnas, baudos aikštelėje, gerai pamato Peno ir du taškai su pražanga. Jūs Murauskas, žinoma, jaunas žaidėjas, jo žaidimas dar šį sezoną banguos. Čia Morisas iš toli ir vėl pataiko Morisas. Čia vėl perima kamuolį šeimininkai, Evansas iki galo ir kažkas pasiveržė draugai dvaigos, Morisas, perdavimas čia. Benui Griciūnai dar viena klaida ir iki galo žaidžia kompiškas. Morisas, vienas prieš vieną, metimas iš toli ir pataiko Džemelis Morisas. Na, šiandien išdarinėjantis stebuklus. Keturi taškai skiria komandas. Golomanas. Ir jo žaidimas iki galo ir du kažkai grupšė greitos įmą kamuolį. Golina dar kartą Maldūnas ir Morisas dabar jau taiklus. Trys taškai krepšyje. Nu jo atsitraukė visiškai varžovai. Rupštavičiaus metimas ir pataiko Mintas Rupštavičiaus. Evanso perdavimas. Vienas prieš vieną prieš Hamiltoną, perimtas kamuolys ir štai taip elegantiškai sukraunamas jis iš viršaus, tas tris baudas. Antra bauda netaikli, Griciūnas nebūtų įsimetimo ir pažangos atrodo nebetrūko savo Lietkabelis. Taigi štai taip, džiaugiasi Žygimantas Kučas, džiaugiasi Elstonas, tarsi Uniclub Casino Juventus būtų laimėję, bet jeigu Lietuvos krepšinio lygą.